Labas vakaras, brangūs jaunaviečiai ir sveiki sugrįžę po savaitgalio. Šiandien paskutinė kalendornės vasaros diena. Kaip ir kiekvieną vakarą, kabelinė televizija AVA kviečia pasižiūrėti žinias. Achemoje paminėta mokslo ir žinių diena. Poezijos ir muzikos šventė Neries kuždesiai. Šokių klubo bonus atidarymo šventė. Šiandien akcinėje bendrovėje Achema paminėta mokslo ir žinių diena. Darbo ir mokslo sėkmingai suderinančių Achemos darbuotojų vertinimas – graži bendrovės tradicija. Tad ir šiemet, artėjant rugsėjo 1-ai, įmonėje pagerbti bendrovės darbuotojai šiemet baigė studijas įvairiose mokyklose. Labai smagu, kad mes tęsim tą mūsų tradiciją ir iš tikrųjų kiekvienais metais vis atsiranda žmonių, kurie randa laiko ne tik dirbti, ne tik kitą veiklą užsiimti, bet ir tobulinti save mokslo srityje. Pasiryžta skirti, skaityčiau nemažą laiko dalį, skaitytas knygas, gilinti tas mokslus ir baigti taip save tobulina. Tikimės iš tikrųjų, kad tos įgytos žinios jums daug ką gyvenime atneš, kad jas galėsit panaudoti ir sėkmingai panaudoti. Taip pat džiugu yra, kad šiais metais yra daugiau net baigusių absolventų, negu mes turėjom praeitais metais, kas truputėlį liūdina, kad visi vyriškai, kažko šiemet moteriškai neturim, ar kaip čia taip sutapimas toks, ar kaip čia gaunasi, bet iš tikrųjų gerai, kad mūsų žmonės, Lietuvos žmonės žino, kad reikia mokslus baigti, reikia pastoviai tobulėti. Gyvenimas toks, kad jisai eina visada pirmin ir gana didelių tempų. Ir tam, kad jį kartu su juo eiti, reikia visada tobulėti ir patiems. Tai noriu visus pasveikinti, kad su ta pabaigimo. Nežinau, ar jūs džiaugitės, kad pagaliau baigėt ar liūdna. Kaip turim iš tų visų 6 mūsų absolventų, turim vieną magistrą, 2 bakalaurus ir 3 profesinius bakalaurus. Ir šiais metais iš mūsų padalinių kažkaip tai labiausiai vyrauja sistematika. Kiekvieną kartą irgi jau beveik tradicija, tai statistika. Kiek metų mes jau darom tą žinių dieną mūsų įmonėje prieš rugsėjo 1, tai nuo 7 metų skaičiau jau 9 metus, 9 kartas, tai smagu, kad nenutrūko tradicija. Ir dabar specialybės ir skaičius, tiksliau, pradžioj tai 6 darbuotojai, tai generalinis pasižiaugė, nes pernai buvo 5, tačiau 13 metais buvo 14, 12, 14, 10 ne 27, tai vat banguoja, bet ne į labai didesnę pusę, bet vis tiek smagu. Daugiau negu pernai, jau geriau, vis daugin dabar gal didės. Tai dabar apie specialybės, kaip ir irgi paminėjo, elektros ir elektronikos valdymo sistemų magistras mūsų vienintelis, bakalauro elektros inžinerija, ekologija ir čia visi baigė universitetus, 3. Ir 3 baigė kolegijas, įgyjo profesinio bakalauro laipsnį, tai 2 elektros energetika ir 1 agroverslų. Mokymo įstaigas tai lyderis KTU ir Kauno technikos kolegija po 2 žmonės, 1 Aleksandro Stulginskio universitetą ir 1 Kauno kolegija. Pagal padalinės, ir kaip generalinis sakė, be konkurencijos filialo sistematika 3 darbuotojai, 2 darbuotojai karbamido cecha irgi vejasi ir 1 yra iš Vilniaus prologos skyriaus mūsų magistras. Apie pačius darbuotojus, tai matom, kad jie jauni. Jauni, amžius nuo 23 iki 29 suskaičiavom. Tokį, ir darbo stažas nuo 1,5 iki 8 metų. Tai irgi pakankamai jauni, o šiaip bendraje chemoje statistika mūsų tą pati 37% baigė aukštą į mokslą, turi aukštą mokslo diplomus iš darbuotojų. Ir tada nuo magistro pradėtam. Iš tikrųjų, Saulius Austinas baigė pas mūsų valdymo sistemą ir pagal dabartinę darbą, tai kaip ir viskas ryšasi. Tai ką, sveikinu labai.
sėkmingai baigus. Ir tikimės, kad per visą žinias realizuosi pas mus. Nu, taip, Aivaras Grybauskas. Taip, baigė pas mus bakalauro KTU, elektros inžinierį. Irgi labai ryšasi su dabartiniam pareigom. Sveikinu. Taip, Remigijus Juzonis. Taip pat baigė bakalaurą Aleksandro Stulginskio ekologiją. Sveikinam. Ir dabar, Vidmantai, jau su ekologija bus tvarko, jo? Turit vienas specialistą. Taip, dabar Artūras Paukštė, profesinis bakalauras, Kauno technologijos kolegija, elektros energetikas. Taip pat irgi labai pagal dabartinį darbą atitinka. Sveikinu. Taip, toliau mes turim Egidijus Černiukas. Jo. Taip pat profesinis bakalauras, Kauno technologijos kolegija ir elektros energetikas. Sveikinam. Ir paskutinis, bet neprasčiausias yra Gerdas Reikys, Kauno kolegija, profesinis bakalauras, agroverslo technologija. Tai čia mes su tą smulkį fasuotę turim neišėti iš gamyklos, kuris specialistą galėsi ten realizuoti. Mūsų taip. Filmų žvaigždė. Ai, taip. Baigiau mokslus, bakalaurą ir pas mane buvo dilema, ar mokintis ir dirbti. Ir aš galvojau, kad padavau dokumentus įstot ir kartu pradėjau į Achemai dirbti. Ir pas manęs buvo labai galvojau, kaip čia bus, kaip aš suderinsiu dieninės studijas ir mokslą. Tai esu labai dėkingas pačiai Achemai, kad sudarė puikias sąlygas, visada gaudavau tas mokslo atostogas ir vadovų požiūris į mokslą visada buvo tik teigiamas. Tikrai nebuvo labai didelių problemų pasibaigtis mokslus. Ir aplamai, čia ne vien man, čia daugumai tas galioja, kad svarbiausia reikia noro ir dėt pastangų. O viskas yra pasiekima. Tai toliau mokslus dar eisi? Dabar pertraukėlę padarysiu. Tiesiog mokslai ėjo pabaigą, reikėjo vis tiek kažką pasirinkti. Aš jau planavau su miškininkystė labiau norėjau. Mm-hmm. Bet tai gavosi Achema, kažkaip patiekau, metus tengiausi pakliūtai. Dabar pasikeitė planai. Iš tikrųjų, arčiau pačios bendrovės, a? Vien dėl to. Šiaip tai net neturėjau tokių didelių planų su tą specialybę. Planuoju vis tiek kažką toliau. Nes, aišku, dar noriu pertrauką padaryti dabar vasarą, aišku. Tai jau vasarą pasikeitė. Kitais metais dabar nebent tik tai. Nes vis tiek, visio mėnesį, tai ką čia? Čia uždarėjant aplinkosaugą, kadangi čia Lietuvoje, taip pasakyti, yra tokia žemdirbių tauta, tai ir miškai, ir vanduo, ir tiesiog nežinau, man čia papasako, tiesiog čia tokia specialybė, kad ir pats išmoksti, ir kitus pamokti, va tiesiog užtenka nuvažiuoti į mišką, kažkur pamatai šiukšlių ir tiesiog, va, nu, kaip pasakyti, ir gamtą švarinį, ir supranti, kaip tos išteklius tausuoti. Nes tokia specialybė yra tokia, kaip pasakyti, nėra siaura, ten vis tiek išmoks ir agronomijos kažkiek, ir miškininkystės, ir tos visokios darom akcijos, tai išmoksi ką pas, tai gali ir kitus pamokyti. Aš čia pradėjau dirbti, bendradarbis pasiūlė, gal pabandom eit mokytis, sutikau, pradėjau mokytis, pasakė, kad nebloga sąlyga čia Achemai, viskas suteikė tenais mokslam. Nes, pavyzdžiui, kiti grupiokai nei gaudavo tenais mokslo atostogų, jokių nėra kitos darbuotėse, čia nais yra. Nu, taip ir pradėjau mokytis, smok. Baigiau. Tai išduo paslapti, tai duodavo ir paprastų, ir mokslo atostogų, ar tekdavo tai paukotas paprastas mokslas? Tai būdavo kaip kada tenais, ir būdavo paprastas aukotas, ir kartais mokslo imdavo. Pirmą įstojau, o po to įsidarbinau. Įstojau, baigiau neakivaizdinį mokslą, kadangi įstojau automatiką, nes man patinka elektra, patinka schemos visokios. Kaip ten sako, visus tos elektros tai nėra, tai automatika. Silnus rovės. Jo, tai stojau į automatiką, po to radau va darbą pagal specialybę. Džiaugiuosi, dirbau ir džiaugiausi. Baigiau mokslus. Tai supratau, jau karjeros laiptis jau kažkas pažadėti, kaip jau sakė, jo? Jau padaryti. Aš turbūt čia ilgiausiai dirbau 8 metai, tai
Lietuvoje, nežinau, sudėtinga yra kolegijose su automatika nekivaizdinė. Nes nesiūlo tiesiog kolegijos to dalyko, tai teko eiti elektros energetiką. Mhm. Tiesą pasakius, irgi labai panašu, aišku, bet trūksta vis tiek žinių iš automatikos. Tai planuose yra dar automatikos gilės žininti ir aukštoje. Vat, žinau. Tai dabar artimiausiai planuosi taip ir galvoju, jo? Taip. Nu, po metų, ta prasme, čia dar apsidirbti naujose pareigose. Ką palinkėti jaunimui neįsigasti inžinieriaus darbų? Kaip čia nelabai seniai prieš kelis metus vienas baigė mano draugo sūnus, pas mus dirbo tuo metu. Įsikalbėjom. Sako, kol dirbau šaltkalių, kaip gerai buvo. Galvojau, Jėzau, inžinieriai vaikšto, nieko neveikia, kabinėte sėdi, prie kompo pasėdi. Na, dabar sakau, kaip visai inžinieriam dirbo. O jie, neduok tu dėlė, kiek darbo. Geriau šaltkalių. Iš šono ne tiek matosi tas, bet inžinieriai irgi yra kas veik daug daugiau dar. Ir rimtesnį klausimą. Bet kad neišsigas pirmų sunkų. Kad parais priprasim. Bet dirbam pas mus ir dar vieną universitetą, aš jam jau sakiau, reiks baigti čia vietą. Nes ką ten davė, tai yra labai gerai, bet visko ten neduoda. Taip kad čia dar reiks padirbėti keletą metų, kad jaustumės tvirtai ant kojų ir galėtum kitiem ką nors pasakyti. A taip, tai viskas prieš akį. Jaunas ir gabus, gali pasiekti daug. Tai sėkmės. Aišku, galiu tik tiek, kaip sako, biškį nepasivartauti, bet kaip sako, pasiskus, kad chemikų mes, kaip sako, nematom per daug pas mus. Bet kita vertus, galiu pasidžiaugti tom, kad vis tik mokslo žmogui duoda, jis išmoksta mokytis. O galų gale, retai galima surasti tokių, kaip sako, ir tokių mokslo įstaigų, kurias parašė žmogui, jeigu grįžti tavo darbo vietą. Ir tikiuosi, kad vis tik mokytis jį išmoko ir tas dalis, kaip sako, tą patirtį, kaip sako, mokėjimą mokytis pritaikys ir pas mus. Ir ypač žiūri Gerdas, jau pas mus jau pažiksniavo pakankamai toli, dar džiaugias, kai jisai ne tik, bet tik mokslo ir sporto, be mokslo, kaip sako, ir darbo dar ir sportuoja. Vienas čia iš vedančiųjų krepšininkų yra pas mus. Ir, nu, tikiuosi, kad pritaikys savo žinias pas mus ir aišku, jeigu turės noro pakankamai ir turėtų atsirasti galimybę jiems tobulėti, kaip sako, ir kilti karjeros laiptais. Penktadienį Jonavos miesto 265 metų sukaktį paminėti poezijos ir muzikos šventėje Neries kuždesiai kvietė poezijos klubas Šaltinis. Jonavos kultūros centro meno galerijoje rugpjūčio 28 dieną poezijos klubas Šaltinis sukvietė visus nebejingus menai bei poezijai. Ta vakarą buvo suplanuota paminėti Jonavos miesto 265 metinių sukaktį. Kaip skelbia poezijos klubo Šaltinis, nenusivilsite, meilė mūsų miestui liesis per kraštus. Maniau, kad šiandien tikrai bus mūsų bent jau per pusę mažiau. Dar kartą žemai lenkiuosi tiems, kurie atėjo kartu pagerbti mūsų miestą Jonavą. Taigi, Jonavai 265 metai. Regis toks jaunas miestas. Iš tiesų, jis kasdien vis gražesnis ir gražesnis. Tad malonu šiandien bus išgirsti žodį, kurį tarsite jūs, būtent mūsų miestų Jonavai. O mes šiandien susumuosime konkurso, literatūrinio konkurso Neries kuždesiai rezultatus. Na ir pagerbsime tuos laimėtojus ir visus tuos dalyvius. Žinoma, pasiklausysime eilėraščių. Na, o dabar norėčiau aš pakviesti čia žmogų, kuris labai seniai myli Jonavą. Ir aš tik tai paskatysiu iš jo kūrybos keletą posmų skirtų taip pat mūsų miestui. Čičinų dumsių skarulių apsupta, o viena ranka priglaudusi konceptą. Tarp žalių Neries krantų štai Jonava mano pirmą meilę žadina paslėptą. Myliu, nes galiu čia atvažiuoti. Aš kasdien už Jonavą meldžiuos. Pirmą meilę noriu išbučiuoti, nes jaučiu ir ji mane bučiuos. Kas tai prašė, gerbiamas kunigi Juozai?
Neprisimenu, sakė. Šis eilėraštis mūsų rašytas 1900 metais. Na, yra data birželio 11 diena. Tikrai neatsimenu, kad tai būčiau parašęs, vadinasi, jau man Alzheimeris. Bet neblogai parašyta. Aš Jonavą pažinojau nuo 2005 metų pabaigos, kada čia atvykau pas jūs. Kiek aš čia prabuvau? 1,5 metų, ar ne? Maždaug 1,5 metų, bet kaip greitai galima įsimylėti per 1,5 metų. Stebiuosi, kaip čia taip man atsitiko. Turbūt jau mane pažįstat. Ar bereikia prisistatyti? Esu vienas iš santechnikų Šukmergės. Taigi, ir mano tokie, kaip sakoma, požiūris į gyvenimą toks, bet Jonaviškius aš sveikinu, toks jaunas ir toks senas miestas. Sveikinu jūsų šito gražių jubiliejų. 265 metai, nu atrodo tiek nedaug, kaip miestai, bet tiek daug gyvenimų praėjo. Ukmergė galėtų būti bobutė pagal amžių. Vis tik tai jau netrukus už 80 metų. Bet Ukmergė dar turėtų daug, daug pamokytis iš jūsų. Taigi sveikinu jūs su jūsų pasiekimais, su jūsų išgražinimo miesto, su jūsų kūrybiniu visų poreikiu. Nu ir linkiu toliau, tokiu pat siekiu. Mėly jonaviečiai, pirmiausia, ponės ir panelės sveikinu, o ir kitus visus, kad mes gebame susirinkti, gebame pabūti kartu, gebame nepamiršti, jog esame pilietinė prasme visi įpareigoti, gerbti ir kraštą, padėti jam ir šiandien ne gynybiniai reikalai pirmoje vietoje, kultūriniai, jie pakeičia. Ekonomika, savaime suprantama, visada egzistuoja, ji ir dabar yra, apie ją kalbėti čia netinka. Tai aš dar norėčiau pabrėžti, kad mūsų pareiga būtų ir toliau pratesti šią kultūrinę misiją kiekvieną galimą progą. Pilkas kelias, tiltas, upė, melsvas bėgantis vanduo. O šalia miestukas tupi, mažas ilgesio piemuo. Ir tupės jis amžių ilgą, ir vaidensis vandenį. Stiepsis saulėn jaunos milgos, dusus juodalksniai seni. Norėdami paįvairinti miesto šventę, poezijos klubas Šaltinis pakvietė jonaviečius dalyvauti literatūrinėme konkurse Neries kuždesiai. Konkursui reikėjo pateikti po 2 eilėraščius neilgesnius kaip po 30 eilučių arba 1 puslapio apimties prozos kūrinius, miniatiūras, laiškus, kitokio žanro kūrinius, kurių tema sietusi su Jonava. Labai malonu jau antrą kartą jūs matyti, dar gausiau susirinkusius, tai savo galvoju susidėliau tokią mintį, kad turbūt per kokias nors futbolo ar krepšinio rungtynės mažiau jonaviečių susirenka, negu poezijos mylėtų ir poezijos kūrėjų. Tai tikrai labai malonu jūs matyti, taip gausiai ir taip sutelktom jėgom susirenkant jau antrą kartą, bent jau aš antrą kartą čia esu, tai tikiu, kad jūs tikrai ne vieną kartą buvo ir esat susirinkę ir dar susirinksite. Prieš ateidamas čia pagalvojau, na, kas ta poezija ir kartais man mintysia taip kyla, kad toks, na, atrodo, kad tai tarsi būtų
nedaugelio žmonių užsiėmimas, tarsi toks, na, kaip ir profesionalų kažkokių, tai, bet realiai su poezija mes susidurėm kiekvieną dieną ir susidurėm nuo pat mažens iki praktiškai mirties ir susidurėm tuo, kad mes klausomės dainų, o dainos tai yra ta pati poezija. Ir ta poezija dainuoja visi, nuo garsiausių dainininkų iki visų, kas nori išgarsėti. Tai ir jinai prasideda nuo ko, tos dainos, nuo poezijos. Tai labai ačiū, kad jūs esate, kad rašote poeziją ir norėčiau, kad nemažai jūsų poezijos eilių taptų dainomis. Labai malonu, kad buvo konkursas, tikrai išklausiau ir išgirdau daug įdomių eilėraščių apie Jonavą. Labai nustebau, kad tiek daug atsiliepė norinčių parašyti apie ją. Tikrai labai malonu, laukiu su nekantrumu rezultatų. Jeigu galima, tai aš norėčiau irgi padėkoti pirmiausia už tai, kad esu čia, kad tam šaltinėje kažkaip vis atsigaivinu, nebe pirmą kartą. Labai džiaugiuosi, kad tiek, kaip gerbiamas vicemeras sakė, ir gerbėjų, ir rašančių, kūrenčių. Atleiskit, ką aš netaip perskaičiau, gal netaip mintis sudėliojau ar ką, bet aš irgi norėjau iš dušos pasidžiaugti tais žmonėmis, kurie kūrė ir kurie eina šalia, o šalia šiandien šį vakarą tiek daug einančių. Tikrai dėkui labai. Nedaug kur taip yra tam medžiaginiam pasaulyje žmonių, kurie rimsta prie dvasios. Ačiū Jums. Literatūrinio konkurso Neries kuždesiai skirto Jonavos miesto 265-osioms metinėms prizininkai. Skelbiu ir kviečiu čia ateiti Justina Kabakaitė, užėmusią, kurią vietą Justina? Užėmusią trečiąją vietą. Konkurso Neries kuždesiai skirto Jonavos miesto 265-osiams metinėms antrosios vietos laimėtojui Vytautui Riaubiškiui. Na ir paskutinė padėka. Skelbiama. Konkurso Neries kuždesiai skirto Jonavos miesto 265-osioms metinėms pirmosios vietos laimėtoja tapo Ana Aleksandravičienė. Poezijos klubo šaltinis pirmininkė Irena Nagulevičienė iš širdies tarė ačiū visiems,
už įvairią paramą organizuojant poezijos ir muzikos šventę Rudens preliudija, skirtą Jonavos miesto 265-ai sukakčiai. Jonavos rajono savivaldybei, kultūros centro, viešosios bibliotekos bendruomenėms už įsteigtus piniginius prizus literatūrinio konkurso nugalėtojams tarė ačiū Kęstučiui Macioniui. Didžiulė padėka klubo Mix vadovui Česlovui Česui, parengusiam temą atspindinčią scenografiją, ir Juozui Jesioniui, padovanojusiam vandens lelijų žiedus. Už puokščių kompozicijas dėkui Albinai Jefmenko. Šaltinio klubo lipdukai, kurių virš 60 išdalinta visiems svečiams ir dalyviams, dėkojama Vitalijai Kraučelieniai. Ačiū tariama už jos kūrybą. Gražiausių padėkos žodžių nusipelno šeimos muzikos grupė iš Veprių ir jos vadovas Edvardas Ratautas. Už padovanotas dainas dėkui Laimai Stakeliūnieniai ir neįgaliųjų draugijos moterims. Irena Nagulevičienė dėkoja aktoriui Petrui Venslovui, skaičiusio visų konkurso dalyvių eilėraščius. Taip pat ačiū tariama šeimininkiai Juratei už dėmesį renginio svečiams. O labiausiai dėkojama jonaviečiams, draugė praleidusiems penktadienio pavakarę ir pagerbusiems Jonavos gimtadienį. Joninių slėnyje penktadienį vyko šokių klubo bonus atidarymo šventė. Šokių klubo bonus atidarymo šventėje mero pavaduotojas Eugenijus Sabutis sveikino susirinkusius bei įteikė bonus klubo padėkos raštus šio klubo šokėjams. Sakiau Sergejui prieš šį, kai tik atėjau, kad visą mėnesį nelijo, kai atėjo jo šventė, tai kažkur tai blogas oras atsirado, bet tikiuosi, kad tas blogas oras bus toks, na, kaip akstinas, kad dar viskas geriau sektųsi, kad eitųsi geriau, kad jo klubas ir gyvuotų ir toliau. Ir labai norisi, kad jūsų čia būtų kitais metais dvigubai daugiau. Ir kad jums taip pat sektųsi irgi taip pat gerai. Labai norėčiau, kad šventė praeitų gerai, tikiuosi praeis gerai, kad mažieji ir didesnieji šokėjai pasirodys gerai ir jums bus linksma. Tai ačiū jums ir dabar norėtume įteikti padėkas šokėjams. Taigi padėka pirmajam Lukui Sungailai. Lukui Kazakevičiui. Mindaugui Lisonkai. Kelniui Žagarui. Rapolui Lisonkai. Ugniai Stankevičiūtei. Gretai Grybauskaitei. Emai Girkliauskaitei. Nikitai Edgar. Justui Kazakevičiui. Aušriniai Šmailytei. Ievai Grybauskaitei. Melitai Tauginaitei. Agilijai Čelkonaitei. Godai Česmalevičiūtei. Gabijai Jusiūtei. Ir Ugnį Macenytį. Muzika.
She's a lady. This is a lady's world. Man, she tries some crazy, dancing like a chicken girl. La la
Atsisveikinimui ir palinkėjimui gero savaitgalio mūsų paskutinis flešmobas. Savvy mama, I talk about a B.E. record star, someone came bang bros. I'd like to welcome to my yard, touchdown for my bitches, pink camouflage, military soldiers, in the bed, come across. I'm sitting in the club, the chair, look around, I smell bad, model chicks in the club, pulling bitch with no fair, big booties and tits, sex style, underwear, hot band, G-string, fuck everyone and everywhere, that's the way, homie, buddy, call your crew, we be there, Eddie Brown is the name, aka Bubble Whip, do you know what I mean, Oriental Poison. Rugsėjo 2 dieną, 18 valandą, šokių klubas Bonus rengia naujų narių susirinkimą, kuris vyks 18 valandą adresu Kosmonautų 1A antrame aukšte. Šokių klubas Bonus maloniai kviečia naują sezoną pradėti kartu, laukiami 3-8 metų vaikai. Na, o toliau pasiklausykime, ką antradienį žada sinoptikai. Orų prognozę remia Lateko Lizingas. Lateko Lizingas ir Credit Co pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Credit Co LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybes. Antradienio naktį taip pat palis tik kur nekur. Atvės iki 12-17 laipsnių. Rugsėjo 1 dieną sąlygos bus palankios storiems lietaus debesims susidaryti. Daugiausiai jų bus šiaurės Lietuvoje, galima perkūnija. Oras šils iki 22-27. Vietomis pietiniuose rajonuose iki 32 laipsnių. Orų prognozę remia Lateko Lizingas. Lateko Lizingas ir Credit Co pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos.
Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos lateko LT arba kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybes. Šiandien tariu jums viso geriausio ir iki pasimatymo rytoj.